Ar jau pats paskutinysis mačas. Pirmasis numeris Derikas Lau, penktasis Justas Tamulis. Taip pat 4 sekundės lieka, Guščikas iš 3 taškų zonos ir pataiko antrąjį tolimą metimą. Ardeno kol kas jiem nėra, Derikas Lau pats ir puikus perdavimas. Andrejus Agafonovas kraunamas metimas, Derikas Lau iš karto greitas perdavimas į priekį, Tamulis 2 taškai iš pakrepšio. Na ir žinoma, dabar Paulius Denisevičius, jaunasis dzūkas, kuris žaidžia tikrai gerai, o čia Jurijus Kazakauskas vyko beje Žalgiriui pristabdyti. Derika Lau, kuris sužaidė tikrai ne pačias geriausias rungtynes, tačiau Paulius Denisevičius vėliau, na, o labiau komandinį krepšinį žaidė Neptūnas. Galėjo dabar pataikyti prieš savo tautietį Nikita Balašovą, abu 21 numeriai, abu rusai. Ir dabar vieno žvaigždžių rusas pelnė 2 taškus. Navicko perdavimas po krepšiu, 2 taškai. Endelman rinkimai mėnesio rinktiniai. Andrejus Agafonovas labai grubiai suklydo, čia Derikas Lau meta labai sudėtingą metimą ir pataiko. Na, atrodė, kad prarado jau ir koordinaciją Derikas Lau. Ir greita ataka, taškai iš pakrepšio, Danisevičius. Ir Danisevičius, 2 taškai, Butkauskas nelabai tiki savimi. Ir tą paskutinį metimą, kurį matėme, jis buvo labai netaiklus, o Paulius Karolis Guščikas, tai yra jau... Paulius Markeliūnas! Eiminis, atšiai, Derikas Lau, perdavimas ir 2 taškai. Kaip iš Derika Lau, perdavimas Agafonovui, Agafonovas prieš 3 varžovus ir tai nekliūtis. Vėl stepas ir 2 taškai. Didžiausias pieno žvaigždžių pranašumas buvo 18 taškų, dabar jis siekia 10, o iš viršaus krauna Andrejus Agafonovas. 84-72, minutė 20 iki ketvirtojo kelnio pabaigo, Žabas. Dar 2 taškai ir dar tikrai turnyro laukia tiesiog fantastiškas renginys, pripažintas praėjusiais metais geriausių sporto renginių, o pieno žvaigždėms sveikinimai su pergale. Dzūkijai užuojautą, 10 taškų persvarą šiandien laimė pieno žvaigždžių ekipa.